Sveiki, mėly mūsų kanalo žiūrovai. Dėkuoju visiems, kurie prenumeruojate mus, žiūrite mūsų laidas. Šiandien mes grįžtame su žemaitiškais pokalbiais ir sveikinuosi su Ramūnu. Sveikas, Ramūnai. Sveikas. Ir pasikalbėsim tema, apie kurią kalbėjo visa Lietuva ir apie kurią kalbėjo ypatingai vilniečiai, kurių dalis sakė, kad kaip nors išgyvensim ir paskui galėsim vėl čilinti ir grilinti prie baltojo tilto. Kalbu apie žemdirbių protestą ir, nesakyčiau, tobulai suorganizuotą akciją, kuri įvyko visiškai nesenai, kuomet didelis skaičių žemdirbių su savo technika atvyko į Vilnių, atvyko prie vyriausybės, atvyko prie Seimo. Atvyko, nes baigėsi kantrybė, tas nesusikalbėjimas arba nesikalbėjimas valdžios su jais pramušė matyti bet kokias kantrybės ribas ir tikrai labai kantrus lietuviai. Mes tikrai esam kantrus, netokie turbūt kaip vokiečiai ir prancūzai, pagaliau atvažiavo į Vilnių. Ir pradėt aš gal norėčiau ne nuo turinio, ko jie prašė, bet nuo to, kad na, bent dalis valdančiųjų bandė pasakyti, kad tai yra, suprask, opozicijos organizuota akcija, kad čia kažkaip suorganizavo ar valstiečiai, ar gal čia dar kažkas iš opozicijos ir dėl to tas beveik 1500 traktorių atvažiavo į Vilnių. Tai Ramūnai, čia tikrai mes suorganizavom visą šitą akciją. Gal smagu būtų tokius antpečius užsidėti? Aš pirmiausiai noriu pasakyti, kad užaugo nauja karta ūkininkų. Jeigu pastebėjai, Vilniuje buvo daug jaunų ūkininkų. Taip. Tai yra vaikai tų, kurie ūkius kūrė. Tai yra ne tie ūkininkai, kurie turėjo imti tą seną sovietinę techniką iširus ūkiams, kol ūkiams. Gal miestiečiai taip galvoja, kad su Belarusu turėjo atvažiuoti? Ne, čia ne dėl to. Aš pato paaiškinsiu, kodėl su tokia technika atvažiuoja. Tai atvažiavo naujoji karta. Naujoji karta, kuri realiai užaugo per tuos 30 metų, užaugo nepriklausomų Lietuvoje. Ir atitinkamai tai žmonės, kurie į žemės ūkį žiūri kaip į verslą, žiūri kaip į būtinybę kurti modernų verslą, konkurencingą verslą. Ir šitie žmonės nėra tie, kurie prašo kažko tai iš vyriausybės ar iš visuomenės to, ką jie neturėtų gauti. Lietuvos žemės ūkis yra Europos Sąjungos žemės ūkio dalis. Faktas yra tas, kad Lietuvos ūkininkai, kaip ir Latvijos, Estijos ūkininkai, yra diskriminuojami dėl to, kad jiems yra mokamos daug mažesnės išmokos negu vakarų ūkininkams. Kaip Lietuvos žmonės galėjo pamatyti, technika, kurią naudoja Lietuvos ūkininkai, yra tokia pat, kaip ir vakarų ūkininkai. Tai yra, jinai kainuoja tiek pat, jinai tokia pat moderni, naši ir taip toliau. Aišku, tie influenceriai vadinami arba tie patiktukai, ten kažkieno, tai jie nežino arba nesidomi tuo, kad praktiškai visų tų ūkininkų ta technika yra lizinginė, pasiskolinta, ūkininkai imasi kreditus ir iš įmonių tiesiog iš bankų ir atitinkamai moka palūkanas, dabar labai sunkus metas, nes palūkanas labai aukštas yra, moka ne tik tai už techniką, moka už viską. Nes tai yra verslas, kitai verslas nepadaromas. Tai yra šitie ūkininkai, iš tikrųjų, kurie atvažiavo į Vilnių, jie rizikuoja viskuo, ką turi. Jie rizikuoja šeimų gerovę, jie iš tada, kada atsiranda nauji kažkokie reikalavimai, nenumatyti staigus, jie papuola į tas girnas ekonominės ir šiandien situacija yra tokia, ką turi žmonės žinoti Lietuvoje. Grūdų kainos yra labai žemos. Trašos, kurios buvo išbertos praeitą rudenį į dirvą, buvo brangios. Ir praktiškai šiandien galiu teikti, kad ūkininko, kuris augalininkystės veikloje būtų pelningas, praktiškai nėra. Taip mes dabar galim melstis tik tai, kad išaugintumėm gerą derlių kitiems metams ir tas derlius kompensuotų tas išlaidas, bet iš principo praėjusi ir užpraeitį ir praėję metai ūkininkams nebuvo patys geriausi. Nes vėlgi kainos, kurios pakilo grūdų, kai prasidėjo Rusijos invazija, karas Ukrainoje,
jos po to labai greit krito, o trašų kainos, kitų medžiagų, kurias reikalingo žemės ūkį, kainos jos taip staigiai nenukrito. Ir dėl to praktiškai ūkininkai atsidūrė situacijoje, kurioje kitų šalių valdžios labai dažnai, analizuodamos ir bandydamos suprasti, kas darosi, jos vienai per kitaip stengiasi padėti. Lietuvos valdžia neinai stengiasi padėti, neinai gilinosi. Mes turim ministrą, kurį vadina tautoj pelkių ministru, kuris nelabai ką supranta žemės ūkį, nes yra aplinkosaugininkas ir šitą vyriausybę matyt sąmoningai tokį žmogų skyrė žemės ūkio ministru, kad jis nelabai gaudytųsi, kadangi šitos vyriausybės tikslas buvo nu, vienai per kitaip nepadėti žemės ūkiai, o atitinkamai užkrauti į papildomais reikalavimais, gamtos auginiais ir visais kitais. Kitaip sakant, į Vilnių atvažiavo ūkininkai, kurie yra pirmiausiai sėdi, kitaip sakant, bankų kišenėje. Atvažiavo ūkininkai, kurie visą savo gyvenimą, jauni ūkininkai, kurie turi daug vaikų, kurie kūrė Lietuvos ateitį, atvažiavo sakydami, kad jie toliau taip nebegali. Tai yra, tie žmonės nėra toje situacijoje, kad jie galėtų, kaip tada buvo iš karto atkūrus nepriklausomą Lietuvą, kada buvo ardomi kolūkiai ir ūkininkas gavo kažką tai iš tų kolūkių. Čia nebėra ta situacija, jiems niekas tiem ūkininkam nieko neduoda. Jie turi pasiskolinti, jie turi investuoti. Ir atitinkamai reiktų pasakyti, kad Lietuvos ūkininkas šiandien, va tie ūkininkai, kurie buvo Vilniuje, va tas 1500 traktorių ir vyrų, kurie atvairavo tas traktorius, tai yra vieni iš moderniausių Europos ūkininkų. Jie veikia konkurencingai Europoje, parduoda savo grūdus rinkos kainomis, Lietuvos grūdai garsėja kaip vieni geriausių pasaulyje grūdų. Mes auginam galvijus, melžiam pieną ir taip toliau Lietuvoje ūkininkai, bet šiandien situaciją analizuojant, žiūrint į tai, kokia pagalba yra Lietuvos, vertinant tą, ką pasakiau jau, kad mes Europos Sąjungos prasme, Europos išmokų prasme esam diskriminuojami, tai šitai situacijai kaunasi, kad jau ketvirti metai Lietuvos ūkininkai neturi valdžios, kuri iš tikrųjų būtų pajėgi jiems padėti, tada kada reikia padėti. Šita ūkio sritis, vėlgi, tai aš sakau ne pačiam, tu tai žinai, bet aš sakau tiems, kurie žiūri mūsų laidą. Šita ūkio sritis yra visam pasaulyje remiama. Ir Jungtinės Amerikos valstijos remia, ir daugelis kitų šalių remia dėl to, kad iš tikrųjų nori, kad grūdai, o po to jie virsta duona, per miltus ir visa kita, pieno produktai, mėsa, būtų pigesni vartotojai. Jeigu nebūtų išmokų, aš galiu pranešti visiems žmonėms, Lietuvos ūkininkams būtų geriausiai. Iš viso, kad nebūtų išmokų, bet jų neturi būti niekur Europoje. Tada visi vartotojai atėjo į parduotuvę mokės žymiai daugiau. Bet Lietuvos ūkininkai tuo atveju uždirbs daugiausiai, negu bet kas kitas Europoje. Nes mes iš tikrųjų dirbam efektyviai. Tie teiginiai, kad Lietuvos ūkininkai teršia aplinką, daug trašų naudoja, pesticidų yra tiesiog jokingi. Dėl to, kad žiūrint į mūsų, sakykime, populiaciją gandrų Lietuvoje, iš viso paukščio populiaciją, gyvūnų populiaciją, mes esame viena iš žaliausių valstybių, jau žiūrint per tą tokį objektyvų faktorių, nes valstybė tokia kaip Danija, kur yra toje pačioje praktiškai geografiniai zonai, klimatinėse sąlygose tose pačiose jie turi praktiškai vieną perinčią, kiek aš žinau, bet dabar gal jau nebeturi, netgi vieną perinčią porą gandrų. Ir visa Danija veža visus pažiūrėti, kaip ta pora peri. Mes esam toje pačioje klimatinėje zonoje, mes turim virš 20 tūkstančių perinčių porų. Aš turėjau minį, kad teiginiai, juk Lietuvos ūkininkai teršia aplinką, kad dėl to pas mus mažėja gyvūnų, paukščių ir taip toliau, yra netiesa. Kitas dalykas, Lietuvos ūkininkas šiandien investuoja ir eina kelių modernizavimo, tai yra mes investuojam į technologijas, kad naudojamas dronai, skanerį ir taip toliau, kad kuo mažiau naudo trašų, nes visa tai yra pinigai. Nei vienas ūkininkas šiandien neturi pinigų iš kur nors, jis turi juos uždirbti. Uždirbti galima tada, kada turi mažesnės išlaidas negu kiti. Tai yra uždirbti pasaulyje rinkai dirbant ir gaunant mažesnės išmokas negu vakarų Europos ūkininkai, galima tik tai dėl to, kad tu mažiau investuoji, gauni pakankamai gerą derlių, tai yra tu dirbi labai efektyviai. Tai šitoje vietoje aš lenkiuosi prieš tos ūkininkus
Aš suprantu, kad dalis visuomenės tai supranta, dalis ir lenkiasi ūkininkams, tą gerąją prasme, džiugavo, matydami ūkininkus Vilniuje, bet dalis tų žmonių, kurie tyčiojasi, jie net nesupranta esmės to, kaip tas ūkis veikia. Tai yra, jie galbūt supranta tiek, kiek supranta iš savo tėvų, galbūt iš savo vaikystės, kaip atrodė kolūkiai, kaip galbūt atrodė tie pirmieji ūkininkų ūkiai, kurie gavo žemę, gavo techniką ir bandė savo ūkį kurti. Šitie ūkininkai, dabar tie jauni, kurias mes matėm su šitą puikia technika, jie iš tikrųjų yra verslininkai, kurie rizikuoja viskuo, kur yra praskolinę savo ūkius, bet tai yra vienintelis būdas, kaip tu gali veikti tame. Tu kiekvienais metais moki palūkanas, tu kiekvienais metais rizikuoji. Jeigu gamta nepasigailėtų, tie žmonės gali ir bankrutuoti vien dėl to, kad neteks derliaus ir taip toliau. Mes susidurėjom su tą situaciją, kada vėlgi ūkininkai padeda vieni kitiems per unijas ir taip toliau. Galų galia įmonės padeda taip pat savo klientams, kada jie prasiskolina tam tikrą kiekį pinigų. Tai šitai vietoj tai yra mūsų žemės ūkio ateitis. Jeigu šnekate apie Lietuvos ūkį, baigiant tą mano tokį ilgą įvadą, Lietuvos žemės ūkis yra viena iš mūsų ekonomikos tokių kertinių akmenų. Nes jeigu žiūrėsim į krizę, kuri buvo 8-9 metais, buvo ekonominė krizė, tai žemės ūkio dalis mūsų bendrajam produkte valstybės labai stipriai išaugo, nes visos rytis patyrė problemas, žemės ūkis jų patyrė šiek tiek mažiau, ta prasme, kadangi vartojimas vis tiek yra neišvengiamas. Tai yra žmonės valgo, be šito mes negalėtumėm. Kita vertus, ir visai baigiant temą, visose praktiškai šalyse, kurios nors kiek tai save gerbia, jos laikas žemės ūkis strateginė sritimi, tai yra šalies saugumui būtina sritimi. Tai yra šnekėjimas apie tai, kad ūkininkų nebus, o mes busim pavalgę, tai yra tol, kol viskas yra gerai su tiekimo visom grandinėm ir taip toliau, kol mes galim atsivežti iš kitų šalių ir taip toliau, bet jeigu mes šnekam apie tam tikras grėsmes, tai visos šalies, kurios galvoja, kad yra tam tikros grėsmės, mes taip pat galvojam, kad grėsmės egzistuoja, supranta, kad šalis, kurie turi maisto produktus, pasigamina savo teritorijoje, kad jų pakanka vietiniams gyventojams, jinai yra saugi tą prasme, kad jinai gali įsiversti savo pačios jėgomis. Tai mes kartais, man tenka keliauti ir teko būti ir Šveicarijoje, taip toliau, kai matai tas karves, kurios ganosi kalnuose, pradedi klausti, kokią savikiną, supranti, kad absurdiškai didelė, valstybė dotuoja ir tada klausiau, kodėl, kam to reikia, kodėl jūs nenusipirkat iš mūsų ar iš kitur pigesnio pieno ir taip toliau, atsakymas būna paprastas. Tai yra nacionalinio saugumo klausimas. Tai nėra dalykas, kuris būtų tik tai ūkininkų gerovės klausimas ar tai gyvenimo būdo klausimas. Tai yra nacionalinio saugumo klausimas, jeigu mes nebusim apsirūpinę savo pačių pienų, savo pačių sūrių ir taip toliau, mes busim nesaugus. Tai yra atsakymas šveicarų, kurie yra patys turtingiausi žmonės pasaulyje. Tai šitai situacijoje mes pažiūrėsim į kitas šalies, kur iš tikrųjų netgi pasėlių nėra. Tai šiandien dienai, nustebinsiu galbūt mūsų klausytojus, šiandien dykumose yra fermos. Ir ten karvės, ten nėra jokių pašarų nieko, ten savikina yra absurdiška. Jie veža visus pašarus iš kitų šalių, ta prasme to šalis, aš neminėsiu dabar visų pavadinimų, tik dėl to, kad jis turėtų savo pačių pieną. Ir tai yra dalykai, kurie būtent atsakymas yra nacionalinis saugumas. Čiagi mes turim situaciją, kad mūsų valdžia praktiškai beveik patyčių tonu, kad mes įvykdysim jūsų reikalavimus čia, jūs, dėl to, kad jūs turite čia jėgos kažkokios, tai 1500 traktorių atvažiavo ir sakyta, bet praktiškai nei vienas iš tų politikų nešnekėjo apie tai, kad ir visuomenį to nesakė, kad ūkininkai, tai, ką daro ūkininkai, yra nacionalinio saugumo klausimas. Tai labai gražiai tu, Ramūnai, čia išdėsti visą, kaip pasakyti, pagrindimą arba turinį, kad žmonės suprastų, dėl ko ūkininkai iš tiesų protestuoja, kad tai nėra kažkoks ar politikos darimas. Ir turbūt paprasčiausias gal paaiškinimas, kodėl yra kvaila sakyti, kad už to stovi kažkokia tai viena, sakykime, politinė jėga. Tai tiesiog dėl to, kad jeigu už to stovėtų kokia nors viena politinė jėga,
tokia masė ūkininkų čia tikrai nebūtų atvažiavusi. Ir aš manau, kad tarp tų, kurie atvyko, mes galim rasti, ko gero, kad visą politinį spektrą, ar ne, visi įmanomi politiniai įsitikinimai, bet nepaisant to, žmonės vis tiek matė prasme atvažiuoti ir protestuoti. Labai įdomu paminėjai dalyką apie žemės ūkio ministrą, kurį, kaip ir teisingai sakėjai, žemdirbiai ir visuomenė vadina pelkių ministru ir neatsitiktinai turbūt taip yra sakoma. Taip yra sakoma dėl to, kad yra bandoma atsukinėti, sakykime, laiką atgal ir tai, ką net ir ta pati valstybė yra investavusi, pritaikytama mūsų žemę, kad jinai būtų galėtų būti dirbama. Dabar yra kalbama, kad vėl ten reikia sugražinti pelkes dėl to, kad kažkas kažką ten rado ar nerado. Ir viena iš prielaidų, dėl ko yra sakoma, kad taip yra daroma, tai kad bandoma susikurti tiesiog schemas sau, kad paskui būtų galima imti didelius tuos pačius Europos Sąjungos pinigus, vadinant tą aplinkosaugos išsaugojimą. Tai čia reiktų paminėti, kad žemės ūkio dabartinis ministras, buvęs aplinkos ministras, jisai turi verslą ir tas verslas yra apie būtent pelkėse gyvenančius, reiškia, paukščius. Ir čia matyt pagrindinė priežastis, kodėl jis vadinamas pelkių ministru. Jeigu šnekėti apie tai, kad kokius mes reikalavimus keliam Lietuva kaip valstybė ūkininkams, tai vienas iš tų reikalavimų, kuriuos buvo prašyta atšaukti ir kiek aš žinau, jau jis yra atšauktas, dabar šiuo momentu jau įvykus tiems protestams, tai yra reikalavimas dėl būtent pievo atstatymo. Ir šitoje situacijoje reiktų paminėti, kad tas reikalavimas buvo sugalvotas ministerijos Lietuvos, buvo meluojama Lietuvos ūkininkams ir visuomeniai Lietuvos, kad tai yra reikalavimas, kuris yra Europos Sąjungos. Bronis Ropė, valstiečių atstovas Europos parlamente, oficialiai paklausė Europos žemės ūkio komisaro apie tai, ar tai iš tikrųjų Europos Sąjungos reikalavimas. Buvo pasakyta ir raštu mes tai turime kaip faktą ir po šitos laidos aprašymė mes būtinai tuo vėl pasidalinsime, kad atsakymas yra aiškus, tai yra valstybės, pačios Lietuvos sumanimas ir tie reikalavimai yra pertekliniai, jie paprasčiausiai prieštarauja logikai. Ūkininkas, kuris neturi galvijų, kuris jų neaugina, jisai turi atstatyti, sakykime, šiuo atveju pievas, ten yra daugiametės, vienmetės, ten yra daugelis dalykų, kurie nesuprantami nei ūkininkų, nei čia galvo susisuktų ir bet koks Lietuvos pilietis, jeigu bandytų suprasti, kodėl taip atsitiko, kad mažėjant galvijų skaičių, staiga mes turim dvigubinti pievų skaičių ir taip toliau. Jeigu šnekėte apie tai, kad ar Lietuva tinkama gyvulininkystė, taip, jinai tinkama, tikrai mes galim vystyti pienininkystę, galvininkystę, bet valstybės politikos prasme yra nulis pastangų, kad tai būtų. Ir jeigu šnekėte apie apribojimus tam tikrus, kurie yra įvesti valstybėje dėl žemės įsigijimo ir taip toliau, tai jie praktiškai naikina bet kokią galimybę stipriam, rimtam ūkininkui ir bendroviai, ar ten, sakykime, kažkokiai bendrovės grupiai, investuoti į nenašias žemės, įdarbinti tą žemės, kurios šiandien yra nedirbamos, tam, kad, pavyzdžiui, ten pastatyti fermas ir kad atsirastų organinių trąšų ir taip toliau, kad sumažėtų mineralinių trąšų naudojimas. Tiesiog paprasčiausiai situacija yra tokia, kad šiandien Lenkijos ūkininkai motivuojami užsiimti gyvulininkystę, pienininkystę, Lietuvos ūkininkai dėja. Šiandien pardavinėja karves į Lenkiją ir stipriname Lenkijos žemės ūkio, o ne Lietuvos. Ir ta tendencija, jinai yra ne tik tai šios kadencijos, aš sakyčiau, problema yra ilgametė. Tai yra Lietuva, kada įstojame į Europos Sąjungą, jinai praktiškai atsisakė bet kokių pastangų vykdyti savo žemės ūkio politiką. Jinai turi, aišku, būti derinamas Europos Sąjungos politiką, bet mes turim instrumentus. Mes tais instrumentais realiai Lietuvos valstybė nesinaudoja. Ir tik tai tie, kad vat, kada žemdirbius priverčia išeiti kokias protesto akcijas, dar užverčia juos visokiam patyčiomis, bet
galų gale ta situacija nuo vienos bėdos iki kitos, nuo to, kad ūkininkai paprasčiausiai neturi pasirinkimo, jų tėvai, va dabartinių tų ūkininkų, kurie išėjo protestą, tėvai blokuodavo kelius ir taip toliau, prisimenu, kai tai buvo prieš kiek tai metų, buvęs dabartinis Klaipėdos rajono meras, buvęs ministras Markauskas, buvo netgi nuteistas už tai, kad tada dalyvavo tose akcijose. Ir paprasčiausiai, bet užaugo, sakau, nauja karta, visai kito mentaliteto žmonės. Užaugo tie, kuriais mes ateityje tikrai didžiuosimės, nes tai užaugo tie žmonės, kurie yra pakankamai gerai išsilavinę, kurie valdo techniką, valdo technologijas, kurių, jeigu išnekėte apie dabartinį ūkį, ir pabandyti pasakyti, kad nu, tą miesto gyventojų pasakyti, kokias priemonės naudoja tas ūkis, kad jisai yra, naudoja ir tos pačius dronus ir skanerius ir visą kitą, kad tai yra labai moderni, netgi šnekant apie kitas pramonės rytis dalis, reiškia, būtent kokia technika naudojama, čia atsako Mercedes'as ar ne Mercedes'as, kiek čia tas traktorius kainuoja. Tai pirmiausia, sakau, dar sėki primenu, kad tie visi traktoriai yra leasinginiai. Jie nepriklauso tiems ūkininkams, jie priklausys jiems tada, kada jie juos įsipirks. Klausimas kitas, kad tokias technologijos šiandien yra tose traktoriuose ir kombainuose ir visa kita, kad aišku, jokiam Mercedes'u apie tai nepasvajoti, nes tai yra visos ryšio priemonės, tai yra mes turim šiandien dirbti taip, kad trešiant ar purškiant, skirtumas tarp tų, tos vieno pravažiavimo ir kito būtų centimetrai, o ne 10 centimetrų, kad trašų reiktų mažiau, kad pesticidų reiktų mažiau, skanuoja. Pavyzdžiui, jau ūkiuose pradedama trešti, sakykim, ir purkšti, tik tai, pavyzdžiui, herbicidais purkšti pikžolės, tik tai ten, kurios auga, tai yra, aš manau, kad daugeliu būtų nuostaba, kaip važiuoja purkštuvas ir kai kurie purkštukai nustoja purkšti toje vietoje, kur pikžolių nėra. Bet prieš tai turi praskristi dronas, jis turi nufilmuoti viską, nufotografuoti, perduoti į skanerį ir tada atitinkamai traktorius gali padaryti savo darbą ir sumažinam pesticidų naudojimą 20% lauke ir taip toliau. Tai daro dabar ūkininkai. Tai šitoje situacijoje vėlgi apie tuos, o kad šiandien kokia nors politinė partija jos gali pakviesti į akciją, tai pasakysiu laisvesnių žmonių. Negu yra ūkininkai, didesnių patriotų, negu yra ūkininkai, savo šalies patriotų. Ir tų žmonių, kurie iš tikrųjų yra laimingi gyvenami šitoje šalyje ir tikrai jos niekada neišvažiuos ir kur savo ateitį čia. Pati ūkininkai, kurie ten buvo, tai tikri lietuviški, Lietuvos patriotai ir Lietuvos kurieji ir šitai situacijai, nu, jokia politinė partija, nei valstiečių, nei socialdemokratų, nei jokia kita, pakviesi tų žmonių, juos įtikinti, agituoti, tai aš mes, juos protestuoti dėl to, kad jie turi ir neturėdami, ar turėdami problemų, reiškia, tai tiesiog nerealu, neįmanoma. Man klausimas, kuris nuskamba mano atžvilgiu, sako, Ramūnai, kodėl tavęs nebuvo matyti, arba kodėl tu nedalyvavai, nešnekėjai ir taip toliau. Aš manau, kad kaip tik tai politikams šitai situacijai geriausiai buvo patylėti. Ir padaryti tą, ką ūkininkai prašo. Taip, ūkininkai reikalavo to, kas iš tikrųjų yra problema ir jie nereikalavo daugiau nei trupučio. Aš netgi stebėdamas tą situaciją pats kaip ūkininkas supratau, kad didžiavausi tais jaunais vyrais, nes aš esu vyresnis už juos, daugelį už tų ūkininkų, kurie buvo Vilniuje. Ir aš suprantu, kad tai yra sąmoningi, protingi žmonės, kuriems jau niekas negali nurodyti, parodyti, pasakyti. Tiesiog paprasčiausiai aš laikausi tos nuostatos, kad nereikia politinti, jokių būdų nereikia politinti ir Valstiečių Žaliųjų sąjungos palaikymas ūkininkams buvo išreikštas tada, kada jau buvo aiškus valdžios ketinimai, kad valdžia pripažino savo klaidas, jas pasakė, kaip jas taisys, tai mes tada pasakėme, kad mes palaikome, oficialiai palaikome ūkininkus, kaip šešėlinė vyriausybė buvo mūsų frakcijos bandymas pradėti rinkti parašus sesijos inicijavimui, bet čia vat, įdomus momentas, ką turi būtinai pasakyti. Mes kada išgirdome iš Seimo pirmininkės sakymą, kad opozicija turi inicijuoti Seimo sesiją,
Tada supratome, kad valdantieji neketina to daryti. Tada mes galvojame, kad tai, kas buvo sakoma iš tribūno, kad jau yra registruoti įstatymo projektai dėl akcizų ir taip toliau, tai buvo sakoma, mes neradom jų. Jų nebuvo Seime, jų niekas neregistravo, tai buvo melas. Ir atitinkamai mes pradėjom ruošti tas įstatymo pataisas ir visą kitą. Mes pradėjome rengtis tos sesijos sušaukimui, valstiečiai buvo iniciatoriai. Pamatė, kad mums tai pavyks, dabar jau aš žinau šitai, vakar tai buvo pranešta spaudoj, kad valdantieji patys šaukė sesiją. Matyt, kad jie tikėjosi, kad opozicijai nepavyks surinkti parašų ir nepavyks pasiruošti. Matydami tai, kad pavyksta, jie perima dabar iniciatyvą, nu, mums negaila, mums svarbiausiai, kad sprendimai būtų priimti. Vienas dalykas, dėl ko aš galiu pasakyti, kodėl jie matyti tai daro, nes kai šaukia opozicija sesija ir darbotvarkė tvirtina opoziciją, tai tokio atveju darbotvarkė atsiranda klausimai, kurių tikrai labai nenorėtų valdantieji. Dabar, kada jie šaukia sesiją, jie praktiškai garantuojasi, kad klausimų, kuriems nepatogus nebus. Tai čia reikia paminėti vieną klausimą, kur aš manau, kad jie labai nenori jo. Tai yra įstatymo dėl lytinių nusikaltimų registro, kuris nesusijęs su ūkininkai šiuo atveju, bet mes jį būtinai būtume įtraukę į eilinę sesiją. Matyt, kad pedofilų gynimas šiandien valdantiesiems yra motyvas rengti neįlinę sesiją patiems, kad tik tai nebūtų šito įstatymo projekto, nes dėl ūkininkų klausimų aš manau, kad jie supranta, kad juos reiks priimti, nes ūkininkai pažadėjo grįžti, jeigu nebus tie sprendimai priimti. Tai šitai vietoj toks komentaras būtų apie politinių partijų įtaką ir visą kitą. Aš kaip žmogus, kaip ūkininkas negaliu nepalaikyti reikalavimų, kur yra teisėti, logiški reikalavimai, bet iš kitos pusės dalyvauti kur nors ir kažką tai sakyti, tai kenkti galų gale, tai būtų kenkimas. Ir aš dariau viską, kad nepakenkti tai akcijai. Aš suprantu, kad kai kurie politikai puikiai suprasdami tai, kad mano buvimas kur nors būtų pakenkęs, jie mane provokavo, jie tyčiojasi, jie bandė aiškinti ir netgi opozicijos buvo tokių politikų, kurie bandė aiškinti, kad vat, matot, Karbauskio nėra, kuris čia dabar yra. Bet jie puikiai suprato, kad jeigu aš tik kur nors pasirodau prie laužo kokio nors, pasirodau prie mašinos. Tai be abejo, iš karto tą pačią minutę būtų pasakyta, kad tai yra mano organizuotas dalykas, nors kiekvienas iš tų 1500 ūkininkų, kurie buvo Vilniuje, tiksliai žino, kad aš neorganizavau tos akcijos, tiesiog O klausimas yra kitas, kad niekas jos neorganizavo, nes, kaip jau minėjai, šiandien tokią masę ūkininkų surinkti ir pakviesti, kad jie išleistų savo asmeninius pinigus važiuodami tokį atstumą į Vilnių, sudegintų tiek kūro ir visą kitą. Tiesiog tai nėra lu. Ir paprasčiausiai apie tai net neverta šnekėti, o valdantieji matyti iš negebėjimo kažkaip tai susitvardyti dabar, ieško kažkokiu tai kaltinimų tiems ūkininkams. Paprasčiausiai valdantieji nėra pripratę pralaimėti. Jeigu mes pastebėm, jie viską greuna ir kol kas nei vienos ryties žmonės, nei medikai, nei mokytojai, nei policininkai, nei kas nors nesugebėjo atstovėti savo interesų ir to grįvimo, kurį vykdo dabartinė valdžia. Praktiškai, o ūkininkai sugebėjo ir tai, aišku, siutina tuos arogantiškus valdžios žmonės. Taip, tai Ramūnai, iš tikrųjų paminėjai labai svarbu niuansą dėl tos neįlinės sesijos. Iš tiesų yra taip, kad vat kuo neįlinė sesija išsiskiria iš kitų, tai darbotvarkė sudėliojus ten jau nieko nepakeisi. Taip. Kokia yra atnešama, tokia jinai ir turi būti. Tai valdantieji, kaip sakai, išsigando kai kurių klausimų, nes opozicija, tiesą sakant, parašus buvo susirinkus dar prieš baigiantį senai sesijai. Tik tai projektų gal ne visų spėjo registruoti, tai valdantieji, kurie visai dar neseniai šnekėjo, kad nėra čia ko skubėti, susirinksim pavasario sesijoje, kovo 10 ir viską padarysim, dabar puolė patys viską daryti ir matyt, kad argumentas pagrindinis yra tai, kad, ką tu ir minėjai, kad kai kurių klausimų į darbotvarkę nebūtų galima įtraukti. Tai čia tikriausiai dar susiję ir su tuo, kad pačioje opozicijoje mes
ėmėmės tos iniciatyvos, aišku, tuo liko nepatenkintos kitos partijos, kurios yra opozicijoje, ir gali būti taip, kad tos kitos partijos netgi prašė valdančiųjų, kad patys jie tai darytų, kad jokių būdų... Buvo tokių diskusijų, kad taip, kam taip, čia mes darysim taip, valdantieji, tegul dar. Taip. Bet dar viena, dar pora gal tokių pastebėjimų, tai mes pradžioj mūsų pokalbė minėjom, kad buvo tokių pasipiktinusių, besityčiojančių iš tos akcijos, tai labai gražiai papasakoja, kaip yra pasikeitęs žemės ūkis ir kokios tai yra technologijos, tai man atrodo tie, kurie nustebo tais traktoriais, tiesiog parodė savo neišprusimą, kurie parodė, kad jie įsivaizduoja tą žemės ūkį kaip kažkokį, nu, sakykime, atsilikusi sektorių, tai yra jų problema. O dėl patyčių, tai aš noriu pacituot, nes geriausia yra pasakyti jų pačių žodžiais. Yra vienas toks Tėvynės sąjungos ruporas, kuris ir nacionaliniai televizijoje mėgsta reikštis ir jų renginiuose. Šiaip labai žinoma žmogus, aš jo nereklamuosiu, bet paskaitysiu, ką jisai parašė ir pasakė. Šunauja labai mėgsta tą argumentą apie badu mirsit be kaimo. Ir kita veikėja atsako, o taip žanro klasika. Tai va, tai tos žmonės iš tiesų, kurie ir užaugina, sukuria tą produktą, kurį kiekvieną dieną žmonės dedasi ant stalo. Ir toliau naudojami tie patys epitetai apie šunaują, apie kažkokius, čia suprask, atsilikėlius, apie kažkokius gal net svetimom valstybėm tarnaujančius ir panašiai. Tai tęsiasi tas žanras, kad kiekviena, kuris bando atstovėti savo teises, kuris bando apginti tai, kas jam priklauso, yra iškart išvadinami tam tikrais epitetais, yra sumaišomi su žemėmis. Ir va, tai yra gyvas pavyzdys tų patyčių, apie kurias Ramūnai išnekėjai. Tai aš galiu tik vieną faktą pasakyti, kas, aišku, tiems, kurie šitaip drįsta rašyti, yra nežinoma, bet yra faktas, reiškia, jeigu Lietuva buvo, prisimeni, 16 metais pirma pagal alkoholio vartojimą pasaulyje. Čia toks negatyvus faktorius. Dabar mes jau nebe pirmi ir tai yra labai gerai. Tai vienu atveju mes esam pirmi pasaulyje ir mūsų atrodo nelabai kas gali pasivyti. Pagal kviečių išauginamų kiekį vienam gyventojui pasaulyje Lietuva yra pirmoje vietoje. Ir mes labai stipriai pirmaujam. Kitaip sakant, 5 milijonus tonų mes šiandien išvežam į visą pasaulį, maitindami ne tik save pačius, bet ir kitus pamaitindami, tai yra apie 0,5 milijonų tonų naudojama viduje Lietuvos, vidaus vartojame ir apie 5 milijonai išvažiuoja į eksportą. Kitaip sakant, mes šiandien esam labai svarbi pasaulinės grūdų rinkos dalis. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad mes padedam įveikti tas problemas pasauliui, kurias atsitiko tada, kada Rusija užpuolė Ukrainą, kada buvo sustabdytas eksportas iš Ukrainos. Prisimenat, buvo kalba apie tai, ar išgyvens Afrika, ar išgyvens kai kurios Azijos valstybės. Ten dalis, kažkokia dalis ir nemaža dalis pateko lietuviškų grūdų tam, kad tie žmonės išgyventų. Tai yra šnekėti apie nacionalinį saugumą, mes šnekant apie Lietuvos vidaus vartojimą, bet yra pasaulio saugumo klausimas taip pat vėlgi susijęs su maistu. Mes puikiai žinom, kad emigracijos bangos iš Afrikos, iš kitų šalių, pirmiausia yra susijęs ne tik su karais, bet ir su tuo, kad yra badas. Yra šalis, kuris badauja. Ir mes, bet kokiu atveju, rūpindamasi žemės ūkio efektyvumu, tuo, kad mūsų ūkis būtų stiprus, mes prisidėm prie to, kad pasaulyje būtų mažiau įtampų, kad mažesnė būtų emigracija, kad mažiau būtų karų. Tai yra dalykas, kurio galbūt va, tie komentatoriai visiškai nesupranta. Nešnekėti apie tai, kad nepamaitinsim ar kažką, tai pirmiausiai. Šiandienai, jeigu pažiūrėti produktų kokybę, aišku, lietuviškų produktų kokybę, mes gerokai pranokstam bet ką, kas yra įvežama į Lietuvą. Nesivežama į Lietuvą, importuojama į Lietuvą dažniausiai tai, kas yra pigiau, bet tai tikrai nėra kokybiška. Kokybiška tiek, kad galima būtų kokybės prasme konkuruoti su lietuviškais produktais. Kokybiška tiek, kad galima valgyti. Tai yra tikrai nuodų niekas šiandien leidžia importuoti. Ir maisto produktai, jų priežiūra yra gana stipri, rimta. Bet jeigu jums, čia kiekvienam tenka, aišku, yra žmonių, kurie
jaučia nepriteklių, jie skaičiuoja kiekvieną centą, jie priversti pirkti tai, kas yra pigiau, bet jeigu vertinant tų produktų kokybę ir visą kitą, mes bet kokią atveju suprantam, kad lietuviškas produktas, kaip ir kiekvieno šalyje, vietinis produktas yra geresnis ir čia paaiškinimas yra paprastas. Jeigu gaminant kažkokį tai produktą, kuris yra pigus, naudojami pieno milteliai ir kiti kažkokie produktai, pakaitalai kažkokie, tai Lietuvoje pieno produktai gaminami, pavyzdžiui, iš tikro pieno. Ir dėl to mes turim juos ir kokybiškesnius, ir skanesnius, galbūt kažkiek tai brangesnius. Bet tik dėl to, kad mes nepaverčiam savo pieno pirmo pieno milteliais, po to vėl nepaverčiam pieno, jau nebe tokiu kokybišku ir taip toliau. Tai mes džiaugiamės, kad tai turime. Aišku, kad manau, kad tie patys žmonės, kurie tai rašė, ką tu citavai, jie tikrai neperka tų labai pigių pieno produktų, kurie pagaminti naudojant pieno miltelius ar kažkokios tik kitus priedus, kurie imituoja, yra netgi pakaitalai iš viso pieno naudojami pieno produktų gamybai. Tai jie perka, aišku, tos kokybiškus, gerus produktus ir aš dabar nereklamuosiu nei gamintojų, nei dar kažko. Tai aš tiesiog pasakysiu vieną, kad praktiškai užspringtų tikriausiai šitie rašytojai, žinodami, kad ten ir Karbauskio ūkio pienas tikrai yra. Reiškia, nes neišvengiamai tose kokybiškos sureliuose, sūriuose, pieno produktuose daugelį to pieno galima atrasti. Tai šitai situacijai manau, kad politikos nereiktų daryti. Politika ir žemės ūkis yra du dalykai, kurie susiję tik tai tą prasme, kad Lietuvos ūkininkai reikalauja to, kas yra normalu ir suprantama. Žiūrint, kaip protestuoja šiandien vakarų Europos ūkininkai prie daug didesnių išmokų, prie geresnių sąlygų, prie rūpesčių valstybių, prie išmokų, kurias moka dar pačios valstybės, prideda prie tų europinių išmokų, ten važiuoja mėšlą pilant valstybės institucijų, ten protestuoja labai radikaliai. Mūsų ūkininkai parodė labai aukštą kultūrą. Taip, čia reiktų tiesiog parodyti visiems pavyzdį, kaip taip galima padaryti. Aišku, padėkoti reikia Lietuvos policijai, reikia padėkoti tiems žmonėms, kurie rūpinasi, kad saugiai būtų statyti traktoriai, kad jie saugiai patektų į miestą, kad jie saugiai išvažiuotų. Aš manau, kad Vilniaus gyventojai matė tikrai labai gražią traktorių parodą. Tokios tikriausiai dar... Edukacija vaikam buvo. Tikėkimės negreit bus, nes tai kainavo ūkininkams tikrai nemažai, tas važiavimas į Vilnių, bet jų kantrybė buvo išsekusi ir tai, ką bandė padaryti ūkininkai, pirmiausiai sakydami, kad girdėkit mus, mes turim argumentų, jų niekas negirdėjo, po to jie degino laužus, jų niekas negirdėjo. Ir tada, kada jie atvažiavo į Vilnių, jas pirmas iki išgirdo. Tai šitai situacijoje reikia pasakyti vieną, kad tai, ką jie sakė, sakė prieš pusę metų, sakė prieš 3 mėnesius, tai buvo galima išgirsti, jokių traktorių Vilniuje nebūtų buvę. Bet kada niekas nieko negirdė, ūkininkai tiesiog neturėjo kito pasirinkimo, jeigu šnekant apie mokytoją, šnekant apie mediką, šnekant apie policininką, šnekant apie visus tuos, kurie gauna kažką ir pensininkus ir taip toliau. Tai yra, jie gali negauti kažkokio tai didesnio atlyginimo, pensijos ir kažko, tai sakym, jeigu valdžia negirdi ir nesupranta jų problemų, bet jie nėra pasiskolinę bankui, jie nemoka palūkanų, bankas neteina su antstoliais reikalauti iš jų kažko, tai yra taip, visi turi tam tikrų problemų, bet palyginimui, kad žmonės žinotų, jeigu bankų palūkanos ūkininkams prieš, sakykim, porą metų buvo iki 2%, sakykim, ten iki 3%, dabar jos siekia nuo 7% iki 10% palūkanos, kad ūkininkai yra mažiau skolingi, ne, jie skolingi ne mažiau negu buvo tada skolingi, nes tai yra komercinė, tai yra veikla, tai yra ekonominė veikla ir visi, kas gamina duona, ar tai dviračius, ar kažką tai begamintų, Lietuvoje visi yra pasiėmę kreditus, visi yra investavę. Tai šitoje situacijoje žemės ūkis nėra išskirtinis, ta prasme, bet nereikia ūkininką žiūrėti kaip tą, kuris yra remiamas ir jisai nieko nerizikuoja. Ne, taip nėra. Sakau, parama yra tik tai dėl to, Europos Sąjungoje ir kitose šalyse, kad vartotojas turėtų pigesnį produktą. Jeigu rytoj visam pasaulyje bus parama panaikinta žemės ūkį, tai Lietuvos ūkininkai bus be neturtingiausi visam pasaulyje, būtent dėl to, kad kainos tai pakils, visos kainos tai pakils visų, nes vokiečių savikainos yra daug didesnės negu lietuvių savikainos. Reiškia, jie norėdami nepardavinėti nuostolingai, tas kainas turės pakelti, jos pakils visoje rinkoje, ne Europos rinkoje, pasaulio rinkoje,
Ir tokiu atveju tas, kas dirba efektyviausiai, bus pats laimingiausias. Bet kada tu gauni gerokai mažesnės išmokas ir tai, kas yra naudojama tam, kad padėti vartotojui, tampa diskriminacinė priemonė Lietuvos ūkininkui. Šiuo atveju Latvijos ūkininkai dar labiau nuskriausti, Estijos ūkininkai nuskriausti, Lenkijos ūkininkai mažiau nuskriausti, nes jų valdžia, kada stojo ES, dėrėjosi labai su ES ir jų išmokos yra didesnės. Mūsų valdžia gėrė šampaną ir to šampano purslai dabar yra tai, ką mes matome tos traktorius Vilniuje, nes iš tikrųjų išmokų netolygumas. Ir tiek metų mes jau esame ES, tai tiek metų mes gaunam išmokas gerokai mažesnės. O konkuruoti reikia toj pačioj rinkoje. Tai yra, jeigu šiandien nebūtų tokie modernus traktoriai, jeigu nebūtų tokie modernus padargai, jeigu nebūtų visos technologijos, kurios reikalingos žemės ūkyje tokias pat arba geresnės negu vakarų Europoje, mūsų ūkininkai nepajėgtų konkuruoti. Ir šitoje situacijoje, aišku, kad vėlgi sakoma, va čia turtingiausiai, čia stambiausiai, taip toliau. Ne, čia tie, kurie nutarė investuoti savo, prisimti rizikas, investuoti, pasimti kreditus ir taip toliau. Tie ūkininkai, kurie nutarė neimti kreditų, neinvestuoti ir taip toliau, jie turi tą senesnį traktorių, kurio galbūt mes gatvėje nematėm Vilniuje, nes iki Vilniaus būtų nedavažiavęs. Tiesiog paprasčiausiai jisai dirba kažkokį tai kiekį žemės ir jis nesiekia jos padidinti, neinvestuoja į kažkokias kitas technologijas. Tai tokių ūkininkų taip pat pilna. Šie čia Vilniuje buvo būtent ūkininkai, kurie rytoj atėjus bankui pareikalaus iš jo sumokėti palūkanas ir grąžinti kreditus, jisai gali netekti visko. Jis atvažiavo ginti savo šeimą, jis atvažiavo ginti savo vaikus, jis atvažiavo ginti savo valstybę galų gale. Jeigu mes sužlugdysime tą patį efektyviausią ūkininką, tokiu atveju mes neteksim žemės ūkio sektorius. Jeigu mes neteksim žemės ūkio sektorius, Lietuvos biudžetas gaus daug mažiau pajamų. Tai yra ir tie pensininkai, ir mokytojai, ir medikai, ir visi kiti, kurie gauna šiandien atlyginimus, ir tie patys Seimo nariai, kurie gauna atlyginimus, kurie šiandien drįsta tyčiotis iš ūkininkų, jie paprasčiausiai neturės iš ko sumokėti savo algas ir taip toliau. Tai štai vietoj viskas susiję, dėl to aš visą laiką kartosiu, kad parama ūkininkui, rūpestis ūkininkų yra tas pats, kas su rūpestis mokytojų, sakau, ir to pačiu pensininkui ir visais kitais. Tik tai čia mes šnekam apie verslo sritį, kuri veikia tomis sąlygomis, kuriomis veikia viso kito pasaulio ūkininkai, tai yra ypač Europos Sąjungos, sakykim, bendros žemės ūkio politikos prasme ūkininkai. Ir protesto akcijos Europoje, kaip jau minėjau, yra daug aštresnės, jų daug daugiau. Mes senai neturėjom protesto akcijų, aš labai didžiuojuosi tais jaunais vyrais, kurie iš tikrųjų dabar drįso pasakyti, kad užtenka iš mūsų tyčiotis, kad užtenka balų pelkių ministrui nieko nedaryti ir meluoti, svarbiausia meluoti. Apsimelavo dėl to, kad ES reikalavimai, melavo valdžia dabar, kad jau paruošus projektus, jau nebuvo paruošus. Bet kokia atveju svarbiausiai, kad ūkininkai atrodo pasiekę savo to, kad mes ir kitais metais turėsime stiprius žmonės, stiprius ūkininkus, stiprius žemdirbius, kurie toliau stiprins mūsų valstybę. Ir jeigu tai valstybė kiltų kada nors kokia nors grėsmė, tai aš galiu garantuoti, kad pirmiausiai va tie vyrai, kurie buvo suvažiavę su traktoriais į Vilnių, jie pirmiausiai stotų padėti valstybei, gintą valstybę visomis įmanomis priemonėmis. Nes apartų traktorių dar pasižino, kad yra kombainai, kurie daug Latvijų netgi didesni už tam tikras karinės priemonės. Kitaip sakant, manau, kad mes turim gerbti vienas kitą dėl to, kad ir bandyti suprasti vieni kitus. Ir šiuo atveju aš labai džiaugiuosi, kad didelė dalis Vilniuje visuomenės vis dėlto suprato, kas yra ir kaip yra. Jie išgirdo žemdirbius, jie bendravo su žemdirbiais, bendravo būtent su ta nauja karta žemdirbių, kurie visai kitokia, kurie absoliučiai moderni, kurie visi turi moderniausias priemonės į padai, mobilus telefonai, viskas, ką turi šiandien tie žmonės, kurie mano, kad jie yra labai modernos Lietuvoje, tai šitie ūkininkai visi tai turi, neišvengiamai. Tai yra, ne vienas jų į fermą mišliniais batais nebevaikšto. Tos fermos, kurias investuoja dabar pinigus, yra tokios modernios, kad iš tikrųjų daugelis žmonių ten
Taip prasme, įsižiūrėtų daugelis žmonių supratę, kokie šiandien robotai yra fermose ir kaip tai vyksta ir taip toliau. Tai yra, visa tai mūsų jau pasiekė, tik tai tie, kad tai yra už uždarų durų, niekas tai neleidžia vaikščioti, kaip sovietiniais metais buvo po fermas ir žiūrėti, kaip ten karvės yra melžiamas. Taip toliau, šiandien visa tai vyksta saugiai tam, kad maisto produktai būtų saugus ir kokybiški ir mes atitiktumėm visus reikalavimus, kurias kelia Europos Sąjunga. Gerai, ačiū Ramūnai už pokalbį. Aš manau, kad mes sugebėjom paaiškinti žmonėm, kurie gal turėjo kažkokių pykčių ir aš tikiuosi, kad jie savo nuomonę pakeis, nes piktais ant ūkininkų galima būti tik tuo metu, kada esi sotus ir turi maisto perteklių ir tau nereikia dėl to niekaip rūpintis, nes jeigu atsitiktų taip, kad žemės ūkiui Lietuvoje taptų sudėtinga gyventi, visi suprastų, kad balkone duonos neužsiauginsi. Tai privalom, Ramūnai, kaip sakai, gerbti vieni kitus, suprasti, kad tai yra sunkus, sudėtingas darbas, bet jisai yra be galo svarbus mūsų valstybei ir, kaip ir sakai, tai yra mūsų vienas iš nacionalinio saugumo klausimų. Tai ačiū už pokalbį, ačiū visiems, kurie buvo su mumis ir susitiksime kitose laidose. Politinė reklama apmokėta iš Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos politinės kampanijos sąskaitos.